Labadienėlį, brangi žemaitė. 2016 m. Liepos 23 dieną Vilniaus žemaičių kultūros draugijos Žemaitoka vyko į savo sostinę Telšius. Ta kelionė buvo ypatinga dėl to, kad 2016 metais Žemaitė pirmą kartą savo istorijoje šventė pasaulio žemaičių dienas. Liepos 23, kaip reikšmingiausias to šventės akcentas buvo Dorbės mūšio paminklo atidengimas. Vilniaus žemaičių kultūros draugija ir ton paminklo finansinį rėmėjai. Dėl to mūsų draugijos vardas ir paminavots Dorbės mūšio skulptūros rėmėjų jaustuo. Tačiau tatame filme bus parodyta Vilniaus žemaičių kelionė į Telšius vagonė, katras Lietuvos geležinkelių buvo skirtas tik ta Vilniaus žemaitėms. Kelionė nebuvo liūdna, ton patvirtina ir Lietuvos geležinkelių malonę aptarnavusius palydovis. Anos atsisveikindamos su baisia didelė šypsena ištarė: ton dar per savo gyvenimą nebuvo matę ir girdėję. Jei netekt, paveizėkit ton filmoką ir patikėsit, kad tep buvo. Norėčiau pasidžiaugti, kad pasaulio žemaičių dienos vykstančios nuo Liepos 9 iki rugpjūčio 16 sutraukė didelį dėmesį Lietuvos žemaičių ir tie, kurie vasaras praleidžia čia atvykę. Bet dar džiugesnė naujiena, kad mes galim visi kartu Vilniaus žemaičiai važiuoti Lietuvos geležinkelių atskirų vagonų, bendrauti, dainuoti, šmaikštauti ir su šitą gražią nuotaiką pasiekti žadam Telšius. O grįžtant į tokias istorinės peripetijas, teko rengti knygą Žemaičių kultūros savastis. Ir pirmą dalį mes atkreipiam dėmesį į Žemaičių plentą, kuris buvo tiesiamas nuo 26 metų iki 38 metų. Tai buvo dėmesys skiriamas Žemaičių plentui, bet šiuo atveju, kadangi važiuojam geležinkeliais, tai 932 metais spalio mėnesį buvo atidarytas Telšių, iš Šiaulių Telšių Kretingos ruožas. Ir atidarant kabėjo Telšiuose didelis lozungas Žemaitija vartai į pasaulį. Tai čia man taip pradžioj pasirodė tokia biškį panegyriška ir drastiška, bet kai įsigilinė to laikmečio situaciją, kai Lietuva turėjo atgavusi Klaipėdos uostą, tai nebuvo tiesaus kelio link uosto. Tai va ir šito geležinkelio nutiesimas turėjo didžiulį ekonominį, kultūrinį, tokį postūmį, ypač šiaurės vakarų Lietuvos ekonominiai, kultūriniai raidai. Ten ir keliavo ir prekės, ir studentai, ir kiti galėjo pasiekti Kauną. Tai vienu žodžiu, čia labai tas lozungas šiai dienai žiūrint, jis įgauna tokį daugiau kultūrinę, istorinę prasmę. Bet vienu žodžiu, vis tiek lieka Žemaitija vartai į pasaulį.
šviečia, žvaigždžių sietinėliais, pasirištų per pasaulį, skristi vėjų žėliais. Vai mylus gražus pasaulis, kaip pieno krūtinė, kur vabzdžių nepražūna, meilė begalinė. Žymiausių žemaitijos kovos už savo nepriklausomybę istorinis faktas yra Torbės mūšis, katras nulėmė žemaitijos Lietuvos evesą rytų pabaltijį likimą. Kaip sako tuos idėjos autoris, architektas profesorius Algirdas Žebrauskis, paminklus pastatyts ant tikrų istorinių faktų. Dėl to on stor kelti ne tik tą estetinį pasigerėjimą, bet ir kalbėti. Matyt, dėl to paminklą tekstą parašyti 7 mūsų kaimynų kalbom. Didelę nekontrę ir nuognę dėkavodams visiems prisidėjusiems tuo kelionė su žemaitiškas linkėjimas Alvyds Strička.